Sveiki, mano vardas Darius, sveikinusiu su jumis iš skečių ūkio, laukiu, kol atvažiuos Daivaras ir važiuosime sėti žeminių kečių. Taigi, likite įsijungę ir sužinosite apie ką tai. Geros peržiūros. Sveiki, vyrai, avažiuojam sėti. Važiuojam pažiūrėti, ką pridirbom su rapsų sėja. Ir dabar turim, ką turim. Jėzau, tas pridirba, tu atvažiavo čia. Pridirba. Važiuoju, nu ir nesuprant, rodo didelis nuostolis. Lietin dar rodo nuostolis, dar lietin dar nuostolis. Ūkininkas žina, tu arba didelis optimis. Bet tu mūsų rūterį ir humestarą žinai. Tai aišku. Kodėl nededi? Tiekla žemai skirta virti samagoną. Jų dėka tų davyklių mes galėjom vienetai sėti, ne kilogramais. Šiam projektui turim pasiruošę iš viso 4 veislės iš Saturn Union krepšelio. Labą dieną, sėkla išrietavo. O ne, pamelau. Rapulė sėkla. Gerai sėkla? Gera, labai gera. Stambi, grūt stambus, stačias varpas bus. Kiek pridės tonų prie hektaro? Pridės. Čia bus 10 tonų iš hektaro. Nu tai čia reiks viską susirašyti, čia labai daug privalom iš tą veislę. Taip. Fantastinis, tiesiog parodinės beveik. Varom dar kažkai pasidarbuoti, ne vien papvirti. Lygiai pradėta, lygiai pabaigta, tai bus gražus laukas. Lėktuvus leistis gali. Galim Baideną priimti. Tikimės, kad iš šitų šiaudų bus daug grūdų. Labas rytas, Daivarai. Labas, Dariau. Ankstyvas rytas, saulė šviečia. Ką, tęsim projektą? Nu taip, šaunu, ką vėl visą komandą susirinko ir važiuosim sėt kviečių. Jo, praeitą kartą sėjom rapsą, dabar sėsim šiandien kviečius, ne? Taip, jeigu gerai atsimenu, 4 ar 5 veislės, nu čia jau pasakys komanda. Tai sėjai reikia ko? Sėjamosios, sėklos. Traktoriaus, geros nuotaikos, geros energijos ir gero oro. Ir trašu. Ir trašu. O šiandien viską tą turim, tai manau bus liuks diena. Jėga. Dabar turėtų neužilgą atvažiuoti Alvydas, ne? Taip, turėtų Alvydas atvažiuoti su sėjamąja, tada pilsim sėklą, krausim trašas ir ką, įmausim laukus. Nėra ko laukti. Keliam pažiūrėti, kur tas Alvydas. Kur jis yra. Jis nori mumis suvažinėti. Sveiki, vyrai, avažiuojam sėti. Labas, Alvydai. Labas, Alvydai. Reiks sėjamosios? Tai va, ir atsivežiau. Sveikas. Ką čia atsivežiai? 6 metrų. Einam, apžiūrėsim. Einam. Kiek žinau, reikėjo su lokaliu trešimu, kad būtų, tai va, turim fiks lokalų trešimą sistemą. Mhm. Per čia treš? Jo, per čia trešia, per kaltelį. Diskas prapjauna, padaro vagutį ir per šitą kaltelį išpučia. Išskirtinums galbūt, kad, sakykim, kiekviena sėklos eilutė turi savo trašą. Nėra, kad sakykim, ten tarpuėlį ar ten kažką. Gylį, kaip norim, nustatom, norim giliau, norim sėkliau. Kokiam gylį planuoji sėti? Aš manau, standartiškai idealios sąlygos, geras oras, žemė yra sausa, tai 3-4 cm kviečių sėtumėm. Tai traš panašiai reikėtų apie kokį centimetrą, sakykim, šiek tiek giliau vis tiek. Teisinga. Tai va čia galėsim ir pasireguliuoti, jeigu norim sudirbimų, jeigu reikia giliau pasileisim. Ta keičiam iš kabins, nereikia kažką lipinėti, kažką perstatinėti mechaniškai. O kadangi bandym čia bus, tai manau, aš žinau, kad čia tas sėjamoji gal sėti pagal žemėlapius, tai manau, kad dėsam 200 kg į hektarų, kad būtų visom 4 ar 5 veislėm vienodam pakaką gautų. O kaip tą normą nustatyti? Sukalibruosim, parodysim, laukuose tą darysim, bet principe atliekam kalibraciją, nustatom normą. Tai gal parodysim vėliau, kad kai jau užsipilsim trašą, kai viskas turėsim vietą. Tu šis bunkeris? Dabar tu šis. Ką krausim? Krausim MPK trašas ir grūdų sėklą. Nu, tai ką, keliam pasikrauti pasikraut. Ir važiuosime, ne? Jo. Ir laukas. Varom. Varom. Smulkesnis, jeigu grūdas, jis paskaičiuos kaip vieną ir tą patį turi. Kiekvieną grūdą skaičiuos. Jeigu yra skaldukas, kiek nors kažkas, tai viskas skaičiuos kaip sėklą. Ar bus šiukšlė, ta šiukšlė skaitysis kaip sėklą, kaip sėjos vienetą. Tai tada reikia tikrai nemažiau 400 milijonų, žina. Nu, aš suprantu, nes čia kitoks biškų reikia. Nes ir daigums 98, realiai 2% reikėtų. Mes turim planšetį netgi skaičiuotuvą, kur nurodai sėklos daigumą, laiko daigumą ir kiek planuoji. Ir kiek jisai procentaliai, kiek procentų dadėti. Nu, ką pilam? Nu, galim pilti. Ne, šitą sėklą. Gerą, Lenuk, kelkiam tada. Prie mūsų prisijungia Kazys. Ir kuom Kazys ši veislė yra ypatinga? Taip, tai čia turime veislę Polar Cup. Tai yra itin derlinga veislė, kuri savo derlingumą įrodė oficialiuose bandymuose Lietuvoje. 3 metus iš eilės išlaikydama 104% derlingumą, lyginant su kitomis standartinėmis veislėmis. Ši veislė ypatingai pasižymi aukštų žiemkentiškumu ir atsparumu
pavasarinį pelėsiui ir taip pat A kategorijos kokybę pažymi aukštas baltymų kiekis ir stabilus, taip pat aukštas saiko svoris ir visi kiti kokybiniai parametrai. Skamba gerai? Labai gerai. Kokie lūkesčiai? Bus 10 tonų iš hektaro? Žinoma. Kokią našumą žemės sėsit? Mums ten 36-37 balai. 10 tonų? Tikėkimės. Ir kiek vienetų sėsim? Sėsime 4 milijonus vienetų. Aha. Tai labai stambi sėklą mačiau. Stambi sėklą, taip. 56,9 gramų tūkstant sėklų mačiau. Taip, taip. Stambi, štai, labai stambi. O kodėl tokia stambi? Geri kviečiai ir geri grūdai, dėl to ar sėkla tokia. O tokia stambi sėkla geriau sėt ar jokios skirtumas, stambesnė ar smulkesnė? Sėmoji gali sėti realiai nuo 1000 vienetų, jeigu jau pradedant, sakym, nuo smulkiausio, bent jau, kad būtų 4 gramai ir virš 1000 vienetų. Tai šiuo atveju labai gerai, tiksliai išskaičiuosim, tiksliai pasėsim vienetus. O dėl stambumo kaslyje, tai nuo senovės visi žino, kad kuo stambesnis grūdas turi didesnį daigumą energiją, greičiau uždygst ir kuo stambesnis sėklas laik, tai yra tuo geriau. Tai čia labai stambės sėklas. Kuo stambesnis sportininkas su daugiau jėgos. Jo. Kuo raumenys didesni, tuo stipresnis čia rasvasta. Jo. Tai parodys savo jėgą laukose. Pakrovės sėklas, dabar reikia trašų, ne? Jo, trašų, būtinai. Pilam ir varom. Jo, pilam trašą ir varom lauks. Ką čia kraunat? Sėklą kraunam. Kraunam į mašiną ir vežamės kažkur. Ir į tavo turgų. Ir į tavo turgų. Užteks, parduoti užteks. Amortizatoriai atrodo sportinė, bet sėst. Čia užkašim sausainukų. Dabar važiuojam iš tikrųjų pažiūrėti, ką pridirbom su rapsų sėja. Kaip mums ten sekės, kaip užauga, užmėsi makį, žemaitiškai pasakius ir ką, ir važiuosim tada sėti kviečių. Įdomus ruduo, buvo idealiai pasėjom, paskui gavom labai daug lietaus visą savaitę iš Lievos, ne. Tai toks jausmas, mano bent jau nuomonė, kad rapsas liktai toks uždusins truputį yra. Nors agronomų klausiau visur yra tokia situacija visoje Lietuvoje. Tai toks liktai, kad nepaim maistą medžiagų, toks man bent jau atrodo, bet viskas gerai. Nu, įvertins. Suvažiaus visą komandą įvertins, kaip sudygo, kaip ką, kiek kvadratinė metrė, kaip mes pasiruošę žiemai su rapsais. O daugiau nieko, ką. Sėjalka. Alvits atsivarė normalią. Užpylėm MPK trašų, užpylėm grūdų. Stambių labai rapulio Lietuvos. Kažkokia nauja sėkla. Negirdėta, nematyta. Tai va, bandysim sėti. Šiandien sekmadienis, kaip tik ten grūdus kraunam. Bažnyčios varpai bam. Sako visiems, važiuom į bažnyčią, o ne į laukus. Bet kadangi čia visi prie žemės ūkio prijaučiantis, varom sėti. Ir jau čia komanda, draugai apžiūrinėja, vertina, kaip čia viskas atrodo. O mes vis tiek išlipsim to įsudarim, pasakysim jums, kaip ten viską reikia daryti. Atvažiavom iš į lauką bandyminį, kur lygiai prieš mėnesį, rugpjūčio 15 dienų, pasiėm rapsą su tempu. Daug rapulio veislių. Tai dabar po mėnesio visa komanda vėl atvažiavom pažiūrėti, ką mes turim. Kaip visi žinot, per tą mėnesį laiko Lietuvoje gavom labai daug kritulių lietaus. Tai manau, ką mes šiandien čia turim, visą komandą pakomentuosim. Koks tas rapsas mūsų paaugo per tą mėnesį laiko. Šią savaitę vaikščiau po lauką, tai labai smagu, kad visur gerai sudygo. Na, aišku, yra tos balos, kur sakai, vat, labai daug vandens to iškrito, bet nu nieko nepakeis, ar ne, sulaikė tą vandenį per visą vasarą, tai nu kažkada reikėjo atiduoti, iš tikrųjų. Tai kiek žvalgiaus sudygiams labai tikrai nebloks visumoj, kiek siejam 40 augalų kvadratinį metrą, tai sudygė tikrai labai panašiai, 38-37, pagal išsivystymą stadiją, tai aišku, skiras pagal veislės, pagal ankstyvumą, pagal tą, kaip sakyti, energiją iš rudens, bet maždaug plus minus 7 lapeliai arba 7 siaulent, kitur mačiau net 8 siaulent, tai iš tikrųjų labai džiugintas dalykas. Kadangi dėl to didelio lietaus matėm, kad yra truputį kaip išlindęs, ar ne, tas vadinamasis kaip raudonsuks, kaip stebelis, ar ne, pagulės. Tai čia irgi lygiai dėl tos pačios priežasties, kai iškrito labai daug lietaus vienu metu ir dabar turim, kad turim, iš tikrųjų ta problema nėra, kad tik tai šitam laukui.
panašią problemą visur sutikau, kiek kur važiavau. Taip pat iš kolegų, iš Latvijų, iš Estų tą patį paveikslą turim. Tai kas svarbiausia yra, kad viskas būtų padaryta savo laiku, kad nebūtų jokių kenkėjų pažeidimų, kad nebūtų, kaip sakyti, kad ligas nepultų. Tai reikia, kiek įmanoma, dvasinti dabar, nes kitą atveju tas pažeidimas patekęs vanduo gali turėti tokį šalutinį poveikį, kad gali prastai peržiemoti. Iš tikrųjų, tai taip, labai gerai Antonina sakė, važiuojant per visą Lietuvą, tie rapsai vieni geriau, kiti prašiau sudygę, bet vėlgi mes nežinome niekas, koks bus ruduo. Kaip ir prognozuoja ilgą šiltą, bet gali ir greitai užšalti, jeigu augalai nespėja užaugti tam tikro lygio. Vėlgi tas žiemojimas jisai gerokai prastesnis ir mes jau automatiškai turim kitais metais problemą ir derlių. Antanina, kiek turi būti skersmuo prie kūgelio, kad būtų... Kad peržiemotų, ne? Kaip sako, 8 lapai irgi turi būtinai būti, tai tas turi būti irgi 0,8,1 kažkur, privalo būti, kitą atveju yra rizika. Tai čia jau prakščiai 7,8 turim? Turim, tai va, tai labai gerai. Taip. Tai iš principo kas, tai dabar reikalinga maitinti jį, auginti, gerinti tą patį lapų intensyvumą, kad kuo daugiau maisto medžiagų trauktų iš dirvos, augintų šaknį, tai dabar fosforas, kalis, ta pati harmonika puikiai ant tokio lauko, kur yra tiek lapų, puikiai veikia. Taip pat galima dėti manganą, netgi negalima būtina dėti manganą, nes vėlgi cukrus, daugiau sukaups cukraus, geriau žiemos, geriau startuos pavasarį, nes iš to, ką sukaupė pavasarį, augina naujas šaknis ir lapus, tai ta regeneracija vyksta. Ir dar ką pastebėjau, tai aišku, artės, ko gero jau esi padaręs, boras atiduotas, vėlgi reikia stebėti, kartais, jeigu yra didelis augimas, reikia ir antro karto boro, tai borą su molibdenu tikrai verta geriau naudoti borą su molibdenu, negu atskirai, nes patį paktyvina boro, tokį, sakykime, vaikščiojimą po augalą. Ir vėlgi, naudojant filgriną, boras molibdenas, kur yra jūros dumbliai, tai mes dar apsaugom nuo galimų šalnų, nes iš tikrųjų rudenį kitą kartą rodo prognozijas, kad yra +3, naktį, kur yra žemesnė, kur yra lauma, mes jau turim ir šalnas, o boras tas elementas, kuris bijo šalnų ir stresuoja augalą. Tai jūros dumbliai, esantys filgrinę, jie neduoda to streso, leidžia išvengti, augalai ko puikiausiai auga ir viskas ko puikiausiai vystosi ir vėlgi mes neturim to sustojimo, vadinasi augino šaknį. Tai tas yra labai svarbu. O kokius dabar jau yra purškimai? Purškimai tai padaryti labai anksti ir džiaugiuosi, kad pavyko numušti pirmąją bangą pabirų žeminių miežių. Tai pravažiuota, po to, aišku, leidom rapsui atsigauti, nes vis tiek kažkiek streso. Tada važiavo maitinimas ir trumpinimas, minimalus toks, kad viskas eitų į šaknį, į lapus, kad neturėtumėm kopūsto, turėtumėm stambi šaknį, kai žiemotų. Paskui, kas liečia dėl herbicido, tai jau čia prasidėjo, sakėjim, kur niekada nesu taip daręs, kadangi labai rapsai dėl lietaus didelio kiekio, ne vienodai kitur atsilikė buvo, tai jeigu ten, kai darydau kelius produktus, sudėdau herbicido, tai galėjai sunaikinti tuos mažus dykstančius. Tai tą produktą išėmiau, nupurškėm tas, kuris nekenkė, ir po to tik tai, kai viskas sudygo normaliai jau, kai galėjai, tada įdėjom tą kitą produktą, kad numušti visą spektrą žolių. Sakym, taip. Tai, o kaip dabar, ką aš matau, tai turbūt vis tiek reikės dar vieną kartą nuo pabirų, nes matau dar antrą bangą. O kaip nuo žolių suveikė, dar pamatysim, parodys. Matom, kad dykstančių yra visa kita. Įdomus labai ruduo. Pirmo bangą jau ir nuimtų, nes matys, kai jau nugeltus. Tai, matau, čia, žinokit, buvo labai daug miežių. O šiaip iš principo pats purškimas yra tekę daryti tokius purškimus augalų apsaugos produktais, kai ganėtinai aštriai veikia patį augalą ir jisai sustoja aukti, kas rudenį labai nepageidautina iš tikrųjų. Tai va, čia visą laiką yra ta, ar reik darbo padaryti, bet tu žinai, kad rapsui pakenksi. Tai jeigu būna idealis, geras sąlygas, gražus ruduoj, tas rapsas stiprus, tada... Nieko baisaus, bet jeigu yra... Jo, tai, o taip tada jau dėliojam, žiūrim.
tada renkės produktus, kurie mažiau aštresni, gal ten mažiau veiksmingesni. Nu, čia ypatingai bandyminiam laukia, tai reikia tą rapsą pamylėti. Ir... Visuose laukuose reikia jį mylėti ir visur reikia gauti derlių. Vėlgi toks patarimas, ten, kur yra stipresnis purškimas, toks aštresnis, kur gali būti stresas ir iš tikrųjų žinom, kad nu, rapsas gali sustoti savaitę dviem kartais, netgi iki trijų savaičių, įsidėti į tą mišinį pusę litro delfano. Nu, jiems stresa ir tikrai augalas taip nestresuos. Tai vienas iš tokių patarimų, kuris gali padėti visur mylėti rapsą. O kaip pats ar pastebėjai, kur mes darėm bandymą su startinėm trašom, ar buvo skirtumas tavo akimis? Kiek man akis leido, kai pasikasiau pats, tai nu, matus tas skirtumas, nu, kai šalia vieną kitą sudėti, bet aišku, norėčiau, kad kompetentinga komisija įvertintų. Aš manau, kad taip, visą laiką startinės trašos esam, ūkį naudoja. Esant galimybę, ypač kai demo kažkokį atliek Seimoj, nes ne ant visų Seimoj startinių trašų gali paduoti turbūt atitinkamas komplektacijos. Be abejo, nu kaip nebus, tai tam ir yra tos startinės trašos. Iš karto augalas labai staigiai gauna tą trašą. Čia vienareikšmiškai. Neveltui vadinasi startinė. Nu, neveltui vadinasi, nu, be abejo. O aš asmeniškai dar irgi mačiau skirtumą, ten sėjom su skirtingais tais beicais, tą pačią veislę su lumipozo ir be lumipozos. Tai nors kenkėjų, aišku, labai daug lyjo, tai tų spragių ir nebuvo. Tai tu kenkėjų, kaip pasakyti, nesimato, bent jau dabar, ne, gal reikėtų atidžiau dar pasivaikščiu dar kartelį, bet matos, kad patys augalai tokie žymiai vešlesni, nuspalva netgi skiras atsistojus. Tai irgi labai smagu, kaip sakyti, kad tą skirtumą gali ir akimis pamatyti. Nu. Sveikesnis augalas, iškart spalva gražesnis, sveikesnis. Sėjos kokybė, nu, čia, sakyčiau, aukščiausio lygio, todėl, kad gali pasirinkti į kvadratinį metrą, kiek nori augalų. Čia tikrai ne kiekvienas sėjamoji toli gražu tai sugeba padaryti. Tai pasieta buvo labai gerom sąlygom, geras buvo oras, gerai žemė išdirbti, geras sėjamoji. Tai pasieta viskas gerai, tik sakau, ir gerai, kad laiku buvo pasieta, sudyga viskas ir tada gavom tą belekiek savaitę daug lietaus, ačiū Dievui, neišplovė. Na, aišku, čia nenorėkim, kur yra lomelės, čia visą gyvenimą, tai būn lomuose. Ten subėgo vanduo. Ten subėgo vanduo, jo, ir ten, aišku, automatiškai jį ten nuo drėgmės tiesiog supūdo tą rapsą. Tai čia tikrai sudyga viskas gerai. Viskas puikiai. Tankoms tinkams toks, kaip sėjom tas 40, taip ir panašiai. Praktiškai vis ir sudėgų. Panašiai, iš tikrųjų. Jo. Yra žienui labai įdomiai, atrodo, jeigu buvo nuėję, tai augalai nėra nei mažesni, nei kokie, to prasme, šiek tiek gal čiučiut, aišku, skiriasi, nes nu, vis tiek kitaip neparuošta ta žemė, bet labai įdomu, kad tie augalai vis tiek yra labai stiprus ir labai galingi, kaip ir įprastom sąlygom. Pakankamai gerai sudygė ir pakankamai, iš tikrųjų, kaip sakai, vienodi su ir kitur, kur buvo taikytas kažkoks tai dirbims. Mato, sakim, kaip sakė Antanė. Na, tas pasakymas viską geriausiai vertinės akis. Čia gali kalbėti daug, bet atsisukimą tai. Bandysim žiūrėti, kaip atrodo šaknis, kaip įsivystymas, iškasiau du, gal vieną atgal pakasti. Ir įsikasim kokį nors iš šitos vietos, kur naudota. Čia visi. Nu, net matosi, kur dar sėklytė buvus. Skirtumas matosi, patys rapsai jie geriausi, kur gavė iš karto startinės trašas, jie puikiausiai vystosi, kur ne. Nu, jiem reikia laiko pasivyti. Tai ar mes turėsim rudenį to laiko ar ne, čia klausimas, niekas nežino, bet iš principo kuo puikiausiai. Nu, šitas fantastinis, tiesiog parodinės beveik. Tai dabar tik tai užauginti, kad šitoj vietoj būtų tas skersmuo iki centimetro, geriau dar būtų ir virš centimetro. Ai, tai išauginsim, vis tiek dabar jau pradėjo trašą valgyti. Taip. Nu, pagrindinio vis tiek pradėjo šakotį gazuoja. Jo. Mes turim naują produktą Bimora, kuris yra puikus biostimuliatorius, jo reikia nedaug, nes jisai veikia būtent ląstelių lygmenį ir augalą dar skatina jį pasimti daugiau maisto medžiagų, aktyviau, ypatingai kalį iš dirvožemio, kas yra tikrai svarbu. Ir vėlgi, čia ko gero kolegė labiau paantrins arba pasakys, kad negerai, nežinau, bet tas siekis, kad atsirastų tokių šoninių stiprių jau dabar pumpurų, kurie realiai pavasarį mums suformuos labai stiprią šaknis, kaip dar viena viršūnė, ar ne? Kuo daugiau jisai formuosis, kuo daugiau šakosis, kuo daugiau bus masyvus, tuo mes didesnį derlių turėsim. Tai vėlgi vienas iš produktų, kurį tikrai galima naudoti rudenį ir programuotą būsimą derlių. Didelį. Kiek pridės tonų prie hektarą?
pridės. Kas daryta rudenį, bandymai, kiek prideda, tai vėlgi, aišku, priklauso nuo lauko ar taip toliau ar panašiai, bet 300-200 kg į hektarą rapse jaučiamas jau pliusas. Piniginė išraiška labai smagiai paprastai ūkininkams tas, tai vėlgi, sakau, prie maitinimų tikrai verta tą 50 ml į hektarą įsipilti, nėra daug ir piniginė išraiška irgi nėra brangu, bet duoda tą derliaus priedą norimą. Varom dar kažkai pasidarbuoti, ne vien papliurpti. Vienu gadu nori sėti? Ne. Sėjom. Alvits nori sėti, Mindaugs nenori, aš ir nelba noriu, mes su Mindaug varom kažkai. Nu niekas, sekmadienis, galim sau leisti, ne? Taip, taip. Žinai, sekmadienį atlaidai vieniem bažnyčioj, o žemės ūkiai atlaidai laukuose. Mm. Einam, tada susikalibruosim trašą. Trašų esam įpylę toną 200, turam 4,7 lauką. Ir, kad sakėm, reikia tai padaryti, kad tas trašas visas čia ir išberiam, kai mes dar reiktų. Jo, gerai. Va, reiktų. Tai palauk, kiek norm tada išsidalinus gaunus? Tai norma. 2,50, ne? 2,5, ne? Jo, 2,5. O kolegai, atsivežim jau 2,50. Vienai, tu žinom, sėklą susivėsim ir jūs, ten svert nebereikia. Išskyrus trašą, trašas tiek nevienodo, tą neišėjim padaryti. Dabar jis jau užsipildo, nes šneks, kadangi čia šneks dozuoja trašą. A, yra šnekiuks? Jo, šneks papačiuos toje šneks, jisai dozuoja trašą. Ir mes, kada atvažiavom, buvom tuši visai, tušės jėmui. Tai dabar reikėjo tiesiog užsipildyti, kad galėtumėm pradėti kalibraciją atlikti, nes visai nebūtų tušis. Skaičiuoja impuls, tau pačiam nieko nereik, nereik ten kažkokių sūkių, kažko ten nieko nereik skaičiuoti. Dabar, vat ką pribėrėm jau, sakykime, nuspaudus ten tam mygtukai laikai, reik pasverti. Ir įvesti, ką gavai. Ai, tos magnetai išlaiko, ne? Jo, jo. Išlaiko. Tai ačiū Dievu, seniau reikėdavo laikyti. Rankas, jo. No, rankas, no, no. O jeigu vakar buvo linksma, tai, tai rankui sunku laikyti. Kur tu palaikysi? 6,4,5 turi telefoną. Nu, ir dabar įvedi, ten tiesiog yra eilutė maiše. Kiek gavom, tai šiuo atveju, sakykime, atėmus maišiuko masę, kad liktų tik tais trašos masė. Ir jisai pasiskaičiuoja impuls. Kiek jis turi duoti impulsų, kad išbert, išdozuoti tą normą. Tai va, trašą sukalibravom, sėklą, kadangi vienės tai reikia vesti. Įsivesim vienės ir važiuosim. Tarkim, dabar čia trašą jau padarėm, viskas, kalibracija baigė. Tada eina ant sėklos. Jeigu sėklam aš, tarkim, vienetais nori sėtinę, man parodo, vat, kokie rytė turėtų būti. Pasižiūriu, kokią pavarą yra įjungta, ne, dozatorį. Pasirenku sėjos sėklos būtent tipą. Šiuo atveju kviečiai, ne, sakykim. Ir įrašau normą, kiek aš noriu sėti kvadratinį metrą. Kolego, kaip tik jau ir aš, 400 sėklų į kvadratinį metrą, kas būtų 4 milijonai, kaip ir šnekėjom. Ir viskas. Tiesiog įvedėt, pasiskaičiam, norom 4 milijonus ir viskas. Viskas. Ir nereikia jokių kilogramų, jokių svėrimų, jokių. Ne, ne. Nu, pasak. Nori didinu ir mažinį iškabins važiuojant, ką nori darai. A, ir važiuosiu dabar, operatorius pamato, koks molins, baisi žemė, gal padėti 10-20%, ten 4,5 milijonų. Pravažiava vėl. Taip, taip. Supratau. Jeigu jisai tą nori daryti, aišku, jeigu darys. Operatoriai mėgsi šitaip, nereikia kalibruoti, maišiukų dėliuoti, svarstyti, ne. Greitai, patogiai. Gerai, dabar grįžk, kaip tik galėsim tiksliai pasižiūrėti gilį, jeigu vis gerai, tink, važiuojam toliau. Gerai žemė išdirbta. Pasakiška. O ką reikia, kad gerai žemė išdirbta? Kas turi būti pasakiška? Su vadaštadu dirbti. Ir su top down. Tada bus gerai išdirbta. Sėjom kviečius ir pagrinds yra visam derliui. O viens iš tų dedamųjų, tūkstančio dedamųjų yra sėklos gylis. Reik, jeigu per gilę, tai derliaus irgi nebus, kol išdygs. Bet jeigu mažas gylis, tai atsimenu, teka kažkada pasitoklai padaryti mažų gylių. Tai paskui grūda virs tiesiog, žinau. Su visom šaknim, nu, tai va. Nesuformuoji ger šaknin. Jo. Bet tas tinkamas gylis ir kad suformuoti ger šakniną, kad jisai pasiruoštų gerai. Ir tą patį derlių, kaip sakai, kad turėtų pagrins. Faktas. Tai pažiūrim tą gilį. Liuks. Nėra prie ko prikėpti. Nu, žinot, kaip ir, kaip sakai, atvažiuoji ir nėra prie ko prikėpti. Nu, tad fainai yra. Kaip kartą esam, sak, nėra prie ko prikėpti, išvažiuosim. Jėzau, tas pridirba, tu atvažiavo čia. Pridirba. Kam tas kilutė? Čia, čia. Čia gali diską pamatuoti, tiesiog gali naitų prisėmuosi, parodysiu. O, parodė. Ta liniuotė išnaudoja plačiau. O gal kažką atsidaryti? Jo. Seniau veidau butelio atidarytų ūsio. Tiesiog dėdi. Yra, sakykime, ne matmenis.
Jo, tas tiek matai, jeigu tau jau pasiekė nuliuką, ne, a, reikia keisti diską. Supratau. Disks. O čia yra patogiau tiesiog dozatorių atsukti tokią, kad nereikėtų su pirštais užkabinti tukšt. Kaip švedai sako, simple, ne, kad būtų viskas tai va taip. Ko lūkį laikės, kai būdavo, pavyzdžiui, nu va, dabar mes irgi komanda didžiulė, nu ir, sakykime, aš tinginiauju, nieką nedirbu. Nu, į dirbtuvės tu atvažiuoji, jeigu aš būsiu švarus, tai reiškia nedirbu. Tai viskas atvažiuoja inžinierius, kas nors, ar pirmininks, viskas pasiemi smalosis. O, dirbu čia kaip sunkiai. Nu, tai jo. Čia mums irgi dabar reikia kažkaip susitepti. Kada krausim sėklą? Dabar turėtų sėklas užtekti ir tu šiais parvažiuoji, tada kraunam. Mūsų ūkį asmenį rekordą atsimenu, pats važiavau kol 3 hektarą, įvažiuoju, nu ir nesuprantu, rodo didelis nuostolis, lietinu dar rodo nuostolis, dar lietinu dar nuostolis, o pasirodo, ten didelis labaderlius buvo, ten paskui tėvus paskaičiavo virš 8 tonų. O šiemet kiek daugiausia prikuliai? Nu čia šiemet, kaip sakyt, prastesnis skaičiai, rapsą tai iš vis, tai nežinau, apie 2 tonas man atrodo, labai daug išnaikinom. Miežiai 5,5 tonas, nu, žeminė miežiam tai čia normalu yra, sakykime. O kviečiai? O kviečiai, nežinau, vidurkis išeis 6 tonas, 6,1. Derlius normalus, negal skūstys, bet kainas už tai. Nedekvačias, kas nusipirkom trašas, ypatingai pernai brangiai. O tu dulki, kiek čia dulkinas visi? Ką vežiu? Sėkla. Gerai sėkla? Gera, labai gera. Stambi, grūt stambus, stačias varpas bus. Labą dieną, sėkla išrėtavo. O ne, pamelavo. Rapulė sėkla. Kiek jūsų hektarų ūkis? Čia virš 850 hektarų dirbam. Mišrus ūkis, 100 karių turim. Gražių, gerų, nuaugusių. Bet už pieną nieką nemau. Už grūdus nemoka, už pieną nemoka, ką daryt? Nieka, šipsuotis ir laukti gerų kainų. Kas belygti? Ūkinink žinat, arba didelis optimis. Tai Kazi, pirmą sėklą pabaigėm bandyminę. Dabar, kiek mačiau, išleidom likutį. Koks šito grūdų likimas? Reiks pasėti, manau. Tas... Miksą padarysim. Nu, tik tai va čia neaišku, koks tėvums koks. Prie skagina ir etanas atiks, etanas jiems skagina. Okay. Čia nežinau, čia ir maišyti reikia. Nu kur, neišmesti? Nu taip. Mesti gail. O tu pats beicuoji sėklą? Nes čia yra sertifikuota, jau padaryta. Beicuoju sėklą. Savo ūkinę sėklą. Aha. Ką naudoji prie beico? Ta, nelaba dabar, ko naudoji iš tikrųjų. Bet tu mūsų rūterį ir humistarą žinai. Tai aišku. Kodėl nedidi? Du, tai kažkaip nesam įskalbė, kai gal dėti beicą. Labai puikiai, žinau. Rūterį purikštį reikia ant dervos 2 litrai, žinau. Jau gerai, bet gali tą patį daryti ir dedant į beicą. Mm-hmm. Vandens sąskaita, truputėlį pamažinį vandens, bet 2 litrai tonai rūteris ir 2 litrai tonai humistaras. Viską į vieną ir prie beico dėti. Tai tau ir iš karto maistas, nes tas iš gemaliuko iš karto gaus tokį stipresnį, o humistaras, kaip ir kalbėjom, huminės rūkštys. Vadinasi, daug daugiau vandens sukaups aplink rūdą ir tau greičiau brinks, greičiau dėks. Supratau. Supilėm antrą, tai papasakok apie antrą dabar. Taip, kaip minėjau, šiam projektui turim pasiruošę iš viso 4 veislės iš Saten Union krepšelio. Dabar pradėsime su antra veislė. Veislė yra Palas. Tai tikrai stabili, derlinga veislė, patikima veislė, turinti itin aukštą žemkentiškumą. Savo derlingumą įrodė privačiose Saten Union bandymuose, kur buvo rezultatas net 108% santykinis derlingumas, palyginus su standartinėmis veislėmis. Ir taip pat ši veislė yra patinga tuo, kad turi PCH1 geną, kuris suteikia atsparumą stiebalužiai, atsparumą lapų septoriozijai ir varpų fuzariozijai. Tai va, tikrai daug žadanti veislė. Tai ar galiu teikti, kad būtent šitai veislei man jau su purškimais reikėtų nuo stiebalužės ar mažinti normas dar kažką, ar net iš vis nepurkšti, čia gali taip? Realiai taip. Supratau. Nu tai čia reiks viską susirašyti, čia labai daug privalumų šitą veislę. Taip. Tai ką, važiuojam su antrą? Važiuojam su antrą, pradedam. Pradedam. Sėjom ir pasiėm jau 2 bandomasias veislės, atėjom iki trečios. Taip, pasiėm 2 linijinės veislės, dabar išbandysim vieną hibridinę veislę. Tai yra Haivega. Haivega tai yra
veislė pritaikyta visomis savo savybėmis Baltijos šalių klimato sąlygoms, netgi Šiaurės Europai galim sakyti. Ir jos derlingumas ir A kokybinė kategorija įrodyta Satin Union privačiose bandymuose Lietuvoje ir Estijoje. Galbūt bendrai apie hibridus, apie hibridinius kviečius. Tai, kad hibridiniai kviečiai turi geriau išvystytą šaknų sistemą, lyginant su linijinėmis veislėmis, kas suteikia geresnį drėgmės pasiėmimą iš dirvos, atsparumą karščiui ir sausroms. Ir dar vienas dalykas yra tas, kad hibridinių kviečių sėjos norma yra gerokai mažesnė, nes hibridiniai kviečiai turi tokią savybę, kad labai gerą krūmijimąsi. Ir dėl to galima su gerokai mažesnė sėjos norma pasiekti tikrai gerą derlių. Tai šiuo atveju mes naudojame linijiniams veislėms 4 milijonus sėjos normą, tai naudosime hibridiniams kviečiams 2 milijonus. 2 milijonus. Realiai galima būtų naudoti ir pusantro, bet kadangi truputėlį vėlesnė sėja, tai sėjos normą šiek tiek didiname, tai bus 2 milijonai. O klausykit, ar hibridas nebijo vėlesnės sėjos? Rekomenduojama šiaip sėti truputėlį ankstesnėmis datomis, 5 arba 10 dienų anksčiau tam tarpe negu standartinės linijinės veislės, bet jau šiuo atveju, kai turime projekto sėjos datą vieną, tai tiesiog truputėlį didiname sėjos normą ir žiūrėsime, koks bus rezultatas. Pilam. Pilam. Čia kaip estafetė, kas greičiau galėtų būti. Tik su kuo lenktyniauti nėra. Tu vargai? Buvo temps didelis. Tai dabar toks, matyt, pareinti biškelį. Nuvargis. Reikia jau, kaip sakyt, varyti Dakarą arba į Maljorką. Nu, ko an vaikiu, kad čia vėl knisės? Slieku iš. Žvejyba šiandien, sekmadienis jis tik. Apie centimetrus, pusantro du yra. Labai daug. Gerai bus, žinom. Panašiai ir bus. Yra toks žemaitis pasakymas. Tikimės, kad iš šitų šiaudų bus daug grūdų. Tai ką, Kazi, atėjom prie ketvirtos veislės mūsų kolekcijos. Paskutinioji. Taip, paskutinioji, bet tikrai labai gera veislė. Tai etana, mūsų laiko patikrintas standartas. Realiai visiems puikiai žinoma veislė, daug kas ją sėja. Viena iš didžiausių veislių Pabaltijos šalyse. Netgi taip. Galiu pasakyti, kad etanas labai daug mes sėjam. Šiemet iš vis dvi veislės mes sėjam. Skaginą ir etaną. Tai daug etanas pasėjam. Smagu girdėti. No. Tai vat, ir ši veislė tikrai yra labai žemkentiška. Itin didelio grūdų derliaus. Ir tvirti etano veislės augalų šiaudai apsaugo veislę nuo išgulimų. Tai vat, tikrai laiko patikrintas standartas, kaip galima būtų pavadinti. Supratau. Nu tai visai smagu, kad su tokia gera veislė taip uždarom visą savo kolekciją. Taip, tai vat. Šita viena veislė yra tokia visiems puikiai žinoma, o kitos trys, kurias prieš tai, apie kurias prieš tai kalbėjome, yra naujos iš mūsų krepšelio, iš Satin Union A kategorijos kviečių veislės. Tai vat, žiūrėsim, kokie bus rezultatai. Ką čia? Sėkla žemaitiška, pavadinims blinda, atspari pavasariam ir rudenim, skirta virti samagoną. Samagoną trimti kojom, nugarom, dabar žmonės daug problemų tuo ir kaimus. Tai ruošam maistų. O Juratė, turit kokį nors priedų, kad daugiau nei 2 tonas būtų iš hektarą? Aišku, pilna bagažinė. Armonika, Treitkorp helatai, Bimor, Filgrinai, viską. Sėja juk yra šventė, ne? Aišku, ne kiekvieną dieną, tik kiekvieną rudenį. Dirboje drėgmės užtenka, viskas sudėks, viskas bus gerai ir ne 2 tonos bus. Ką čia jie kalba? 2 tonos. 10 reikia, kas jis... Pažadėjo 10. Reikia užaugint. Beveik jau pasiėm kviečius, tai Juratė, ką, darbas darba vėja ir norėčiau sužinoti, ką rekomenduotumėt vis tiek ateis purškimai. Ir jie greitai. Ir greitai, nes žemė drėgnai. Pasėjimai sąlygos idealios, gera pradžia padaryta. Iš principo dabar kokius pirmus purškimus planuoji? Ką planuoji daryti? Vis tiek herbicidas eis. Herbicidas, jau. Pagrindinės dalykas. Taip.
Tai kalbant su herbicidu, vis tiek su vienu herbicidu važiuoti, aišku, nėra ekonomiška ir norisi, kad kažką pridėti. Vėlgi, mes norim užauginti tą 10 tonų, ar ne, žadėta tau. Tai bet kuriuo atveju augalai, kai truputėlį jau ūktels 2-3 lapeliai, jeigu tuo metu naudosi herbicidą ar ten kitus augalų apsaugos produktus, tas pats ruteris humistaras puikiai eina ir per dirvą, ir per lapus. Tai dviguba nauda ir vėlgi mes turim pačio augalo augimo skatinimą, ar ne? Jisai turi dar kažkiek pasikrūmyt. Mhm. Tai, ką mes pakrūmydinam iš rudenio, mes turim tas didžiasias varpas ir didįjį derlių. Pavasarį pasiseks, nepasiseks, mes nežinom, kuo toliau, tie visi pavasariai tampa šaltesni, ilgesni, kol prasideda startas, jau paskui labai greitai šiluma šoktelna į viršų ir jau ne visada ir spėjom padaryti visus darbus. Tai iš principo, kas dabar pirma, ruteris ir humistaras. Ir labai gerai būtų ir pačios armonikos įdėti. Fosforas kalis, koncentruotas produktas. Automatiškai tu vėlgi tiek pačias šaknis, tiek maisto medžiagas, tiek pasiėmimą, viską skatini. O toliau vėlgi labai puiku būtų panaudoti tuos pačius mikroelementus. Varį gali naudoti iš rudenio. Jeigu tu jimi treitkorpo helatą, tu jį gali naudoti su produktais viena mišinį. Jisai nedegins, saugu naudoti paprastą. Nereikia atskirai važiuoti. Mhm. Kiek tavo išvažiavimas į laukus kainuoja? Laiko, kuras, darbuotojas, skaičiavai, kiekvienas važiavimas kainuoja? Ir pagrindinis dalykas yra, kad nu, orų sąlygas, jau kada kviečiai padyks, reikia su herbicidu važiuoti, nu, žinot, ir šalnas artėja tada, ir lietus, ir vėjai, jau tada nebėra daug laiko ir vienu važiavimu reikia stengtis kuo daugiau atiduoti. Tai vėlgi, kaip ir minėjau, fosforas, kalis, harmonika, amino rūgštys labai gerai, bet jos yra ir ruterį, dirvožemiai humistaras, treitkorpularis, puikus derinys, jeigu nori dar stipriau, kad jie pasikrūmytų, dar jiems duoti tą tokį signalą, to pačio bimoro 50 ml ir voilà. Supratau, viską gali vieną. Galima pilnai. Su herbicidu. Išskyrus tais atvejais, kaip pats herbicidas, jisai reikalauja būti vienas. Bet tokių produktų nėra daug, o didžiąją dalį tikrai galima. Tik tai vėlgi, nu turiu, kaip ir praeitą kartą kalbėjome, turiu vandenį susitvarkyti tam, kad žinai, nu, būtų pilnas, pilnai galima būtų panaudoti produktus ir jie veiktų pilnai. Tai iš principo tokie produktai, kurie tau turėtų būti įdomiausi ir kuriuos ko gero mes čia ir bandysime. Tai be abejo. Ne, tam ir yra projektas, kad išbandyti ir iškoti geriausių sprendimų. Taip, ir užauginti tą 10 tonų. Užauginti tą 10 tonų. Laukas pasėtas, 5 hektarai, ne? Taip, 4,7 hektarą, galėtų labai tiksliai. Ir kokia ta sėkmės formulė sėkmingai pasėti? Žemės išdirbimas, svarbu turbūt, ne? Jo, starts, tai aišku, žemės dirbimas. Kaip Daivarai išdirba žemę? Nu, aš manau, kad gerai, kada nukūlėm rapsą, buvo suskustos pabiros su kereriu, 6,5 metrą sėkliai, sudaiginom pabiros, tada chemitizuotai sutvarkėm, kas buvo negerai, tada top-downas, su top-downu dirbom iki 18 cm gylių, kadangi buvo gavę daug lietaus, tai džiovinom ilgai dirvą. Ir tada tik leidom top-downą. Tai, o dabar galutinis rezultatas labai geras. Šiaip sėjom į liktai kaip ir į sausą žemę, nors jie atsivertė drėgnos. Tai manau, kad labai gerai. O su top-down diverą dirbai su 80 mm kalteliais buvo sudirbis? Jo, su 80 mm iš tikrųjų nekeiteliuojam. Jeigu ypatings koks molis, labai ten dešro main, tada tik keičiam 5,8. Bet nuo to labai lygiai išdirbtas laukas, nu lygiai pasėta, ta prasme, kur čia? Jo, iš tikrųjų čia mums padėjo labai stipriai šiuo atveju lyginimo lenta Crossbrook Heavy ant šitos sėmos, nes tos lentos dėka mes tą lygumą iš tikrųjų išgaunam. Aišku, padeda po to ir einantis dirbimas. System Disc Aggressive, kurio dėka irgi dar sėkiai, sakėjom, permaišų žemę, perdirbom ir tuo pačiu dar trašą netgi įtarpam, nes fix turim trašos sistemą. Tada, aišku, padeda taip pat ir tas pats ratai platus, jie tuo pačiu ir sutankina ir tuos pačius grumsus patrūpina dar plus palygin. Ir tada, aišku, jau seka sėjims. Sėjims kas 12,5 tarp eilių. Tas toks vat optimalus, iš tikrųjų, moksliškai įrodytų, man atrodo, į davers jau ir išbandęs. Ir po to eina kitėlis, kurios, sakykime, vėlgi hidrauliškai keičiamos iš kabinos. Tai
tą visą, vat, kai sudėti krūvą, tu turi vat, tą tokį lygumą, tu lygumą pasijimą, sėklą tą tikslumą padėjimą, kaip žiūrėjom, tas gildis buvo kaip tiek tokį, kokį norėjom, 3,5 cm. Tai manau, pasijėm gerai. Buvo įdomus dalykas, hibridui reikėjo mus net dvigubai mažesnė gylė, bet irgi gerai buvo pasiektas tas rezultatas. Būtent hibridiniai sėklai, čia yra 4 sėklos veislės pasiektas. Jo, 4 veislės sėjom, visom trim veislėm sėjom 3,5 cm gylio, o hibridas būtent kaip sėklinių būtent nurodymų sėjom 2 cm gylio, nes toks reikalavimas hibridiniai sėklai. Alvydai, dar pastebėjau tokį dalyką, kuo nustebau, kad šiaip aš sėjimusim kilogramais normas tataus, tai o čia nieka, jokių kilogramų nieka, tai jo, vat, plačiau čia iš tikrųjų patai. Buvo, iš tikrųjų ir palengvinėms, šiaip ir operatoriai ir didelis palengvinėms, mes turim puikią sistemą SIDAI, tai mat yra užsikimšimo davikliai, kurie tuo pačiu ir sėklą skaičiuoja, ir mato užsikišimą pilnai ir užkišo sėklavams, ir dalinį užkišimą. Tai sakykime, tu ir matai, kad jeigu tau visiškai užblokavo, jie kažkokie ten šiukšliai krito, kažkas ten, sakykime, bet pakrenta grūdas nepilnai, bet irgi jau mes kaip klaida ir tu pačiu vat, jų dėka tų daviklių mes galėjom vienetai sėti, ne kilogramais. Tai šituo atveju, sakykime, mes įsivedėm tik tais kaip pradžiai vat, ir šnekėjom, kad vienetų skaičiuoja ne į kvadratinį metrą ir sėmoja tą skaičių tau sėja. Tai hektaras, sakykime, šiuo atveju, kaip žinom, sėjom 4 milijonus. Išskyrus hibridą, kur sėjom 2 milijonus. Ne? Tai, sakykime, tą ir išlaikėm, vat, tą normą. Tai ir greitai, kaip sakyti, ir paprasta, ir mano operatoriui tas labai patinka. O kaip sėjamoja išlaiko tą tolygų gylį? Jo, geras klausimas iš tikrųjų, bet sėjamoja taip išlaiko tolygų gylį, labai stipriai padeda mūsų Triforce sistema šita. Tai yra, sakykime, ant trijų gumų, kurių dėka koja turi kiekvieno sėjimo disko, būtent, sakykime, vaikščiojimo tą amplitudę, kaip sakyti, viršų ją pačią aukštis, yra žymiai didesnis negu kai būna keturių gumų. Todėl dėka šito mes išlaikom tą tokį tolygų vienodą gylį visam laukia, visam reliefe, jeigu tai būtų ar kalvuota, ar kažkoks ten neligumai, dar kažkas. Ir aišku, stipriai dar prisideda šitoj sėjamoji, kas unikaliai yra, tai adaptyvus slėgio kontrolė palaikymas, tai į diskus slėgis nustatomas iš kabinos, iš traktoriaus. Operatorius labai greitai gali padidinti, pamažinti, ir jeigu jau simato, kad ten molis, gali padidinti, kad įterptų, jeigu durpės mėlis, tai pamažinti, ir tai viskas susideda, kad tą gylimą išlaikom tų lygiai. Ko dar trūksta, kiek čia maksimalios komplektacijos yra sėjamoje? Praktiškai maksimalios, išskyrus vieno, sakykime, dalyko, ką mes galim užsidėti, galim dar uždėti smulkės sėklių kultūrų bunkeriuką, biodrilių 360, kurio dėka mes dar galėtumėm ir įsėlį papildomai įsėti, tarkim, prieš liūžus granulės išbarstyti, jeigu tai būtų poreikis, arba netgi atiduoti mikroelementus, kaip startinė trašą. Tai sakykime, galėtumėm tris operacijas vienu momentu tokias padaryti, ne trašą pagrindinę, kaip MPK šiandien kai davėm, sėklą pasėti ir dar papildomai, tarkim, mikroelementus atiduoti startui. Bet jos bazė nėra ilgo palyginus, ne? Taip, jinai yra pakankamai kompaktiška, manevringa, galų laukiai, sakykime, kaip šiuo atveju su 6 metrės sėjimai praktiškai, jeigu traktorius gerai apsisuka, turi gerą sukimo spindulį, tai gaunas tik tais 3 važiavimai, tai sakykime, per 18 metrų galima galų laukiai pilnai padengti. Kadangi sėjimoje mus tą gali daryti, mes pasėjom ir su sekcijo kontrolė, tai reiškia, turėsim gražiai nepersitą galų laukia, lygiai bus užsėta ir tuo pačiu ir sėklą taupim ir nesigavo tie pervažiavimai, užvažiavimai. Supratau. Nebus uždubliuota ir taip. Lygiai pradėta, lygiai pabaigta. Taip, lygiai pradėta, lygiai pabaigta, tai bus gražus laukas. To ir tikimės. Ką reiškia tas pavadinimas Spirit 600C? 600C ką reiškia? 600, kaip sakant, tai yra 6 metrai, kitaip tariant 600 centimetrų, ne? Arba C, tai turim kombi, kas atrašau. Tai kaip galima apibendrį šiandieną, Daivarai? Puikus sors. Ir puikiai komanda, ir nu, kaip yra toks pasakymas, ką pasėsi, tą ir pjausi. O kadangi pasėjom gerai, tai tikimės gerai ir pjausim. Tai va, linkėjimai visiems. Beliko, kad tik tai žiemotų gerai, ne, neišaltų niekas. Laukas atrodo kaip oro uoste. Kaip stalas. Kaip stalas. Lėktuvus leistis gali. Jo. Fantastika. Galim Bideną priimti. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot. Ir kaip tu kartu turbūt pavasarį susitiksime, ne? Taip. Taip. Iki. Iki.